Sveiki visi. Šią dieną tokią, sakykime, šventinę ir negalvoju padarysiu įrašą. Atėjo tokia informacija. Saulėgrįža, ar ne, grįžta šviesa į žemę, nors realiai jinai niekur ir nebuvo išėjus. Ta šviesa visada jinai yra mumyse, aplinkui ir tiek viduje, tiek išorėje. Tiesiog ši diena yra labai tinkama vienam darbeliui, darbeliui su savimi. Šiuo metu toks laikas, šiandien, rytoj, labai geras laikas yra išsakyti tam tikrus ketinimus, norus, ar ne, pajautimus, aktyvuoti tai, kad su šviesos grįžimu tarsi nauja pradžia kažkokia jaučiasi, nauji dalykai gali ateiti. Su daug ko kalbu, kas rašo ir sako, toks pojūtis, toks jausmas, kad po naujų kažkas turi keistis, kažkas naujo įvykti, kažkas kitaip gyventi ir panašiai. Ir ši diena jinai yra tinkama aktyvuoti mūsų dovanas. Dovanų metas irgi artėja, ar ne, bet yra dovanos ir subtiliam lygmenį, kurių mes nepasiimam, nepanaudojam, neišpakuojam. Čia panašiai kaip būtų protui suprantamų būdų, ar ne, vykstam kažkur į kelionę, į žemę vykstam, ar ne, ir mums yra duodamos dovanos, lauknešėliai tokie, sakykime, tėvai išlydi vaiką į tolimą kelionę ir sako, vaikeli, žiūrėk, jeigu tau bus taip, tai imk šitą, tau gal pravers. Kiti vėl ten draugai tie sako, jeigu tau bus kažkur dar sunku, imk šitą dovaną, gal tau irgi pravers. Ir mes tų dovanų tokių turim labai daug. Labas, Gita. Tos dovanos jos yra, gali būti bet kas, gali būti gebėjimai, talentai, savybės, kažkokios charakterio ar galimybės mūsų, ar ne. Tik dėl vienų ar kitų priežasčių mes tom dovanom nesinaudojam. Ateinam į čia arba jas pamirštam, ta riba skirianti fizinį ir subtilų pasaulį nutraukia tuos prisiminimus ir mums tada būna sunku atsiminti, ką mes turim, o turim tikrai daug. Ir ši diena, šiandien ryt, šitas laikotarpis yra labai palankus tas dovanas aktyvuoti. Bet pradžiai reikėtų taip paleisti, sakyti, kad aš paleidžiu pradirbimui visas priežastis, kodėl aš to dar nepadariau. Nes gali būti, kad, pavyzdžiui, mums buvo kažkokie pasiūlymai darbų, veiklų, kažkur eiti, su kažkuo susipažinti ir mes to nepadarėm. Nepadarėm, nes bijojom, nepasitikėjom savim, abejojom, dar kažkas ten trukdė mums eiti tuo savo gyvenimo keliu. Tai pasakom, kad paleidžiu pradirbimui visas priežastis, kurios trukdė aktyvuoti ir naudotis tomis dovanomis, tomis savybėmis, visą tai, ką aš turiu. Ir kai aktyvuojam, tarsi galim net ir įsivaizduoti, pabandykit vidiniu matymu, prieš tai išsivalom ryšio kanalą, ar ne, kaip visada išvalau savo ryšio kanalą, nuo visko, kas jame neturi būti, praplečiu tiek, kiek šiuo metu galima, paleidžiu juo tekėti visas reikalingas man šiuo metu energijas, žinias, suvokimus. Ir man suprantamu būdu, galit pasižiūrėti, paprašyti, kad jums suprantamu būdu parodytų, kiek turite tų dovanų. Jau čia kaip protui suprantamu būdu, ar po eglute, ar kampe kažkur, ar kambarį, kiek jūs turite neišpakuotų tų dovanų. Vaizdas gali būti įdomus ir tas dovanas tada išreikškit ketinimą jas pasiimti, jas aktyvuoti šiam momentui, to, ko reikia dabar, to, ko reikia jūsų gyvenimo keliui. Artėja kalėdos, nauji metai, ar ne, nauja tarsi pradžia, daug kas žinom, kad prisižadam nuo naujų metų sportuoti, ten kažką daryti, nedaryti, valgyti, nevalgyti ir taip toliau. Bet dažniausiai tie pažadai kažkur nukeliauja, nežinau kur, ir jų neįvykdom, jų gal ir nereikia tų pažadų iš vis sakyti, tiesiog savo šiam momentui aktyvuojam tos dovanas, kurias reikia aktyvuoti. Dar reikėtų gyvenimo kelią atgal pasižiūrėti, kiek mes tų dovanų esame išmėtę, palikę, pamiršę. Tai irgi reikėtų sakyti, kad iš praeities susigrąžinu visas nepanaudotas, pamirštas dovanas į čia ir dabar ir jas taip pat aktyvuoju. Ir
Bet mes, pavyzdžiui, praradom, nepanaudojom dovanos, buvo kažkokia situacija, kur ją galėjom panaudoti, nepanaudojom. Mes praradom ne tik dovaną, bet ir tai, ką ta situacija mums galėjo duoti. Galėjo duoti kilimą į viršų, augimą, klestėjimą, nežinau, gausą, finansus, bet ką. Bet mes jeigu jau praradom, tai irgi galima sakyti, kad energetiniam lygmenį aš susigražinu, atsisiunčiu savo tai, ko ir nepasėmiau, ką praradau. Kad aš tarsi noriu dabar išreiškiu ketinimą nuo šiandien į gyvenimą eiti ir žiūrėti su drąsa, ryžtu, pasitikėjimu ir rinktis ėjimą į priekį, o ne ėjimą atgal. Nes mes turim visus talentus, visas galimybės, visus įrankius, viską, ko mums reikia. Tik reikia išsakyti tą ketinimą, kad aš aktyvuoju tai savyje. Aš dabar imu, aktyvuoju, išpakuoju ir galit net ir įsivaizduoti, kas įvyksta, kai tą dovaną išpakuojat. Kaip jinai jūsų tas energetinės struktūras, kaip reaguoja, kas jumyse pasikeičia, ar ne, jeigu, pavyzdžiui, reikėjo kažkokio tai savybės, nežinau, viešo kalbėjimo, ar ne, jūs bijojot, nekalbėjot viešai, kažko nedarėt, o dabar tą dovaną išpakuojat. Ir kaip jausmas, koks jausmas, kai jinai ta dovana, viešo kalbėjimo drąsa, į jūs įsėda, ar ne, tas pasitikėjimas savim, kaip jūs veikia. Išjauskit tas savybės, tas dovanas, tai, kas mums yra duota. Ir tą galima padaryti, mamos gali padaryti ir mamų teisėmis, vaikų vardu. Savo vaikam aktyvuoti kažkokius talentus, nežinau, ten gebėjimus, tai matom vis tiek, į ką vaikai yra linkę, ką jie daro, kas jiems sekasi. Tai mes irgi galim tą padaryti. Ir nepamiršti paleisti pradirbimui priežastis, kodėl mes nepriimam. Tai gali būti ir galų gale menkavertiškumas, ar ne, kažkokie kompleksai, programos iš vaikystės, kad aš nesu verta, religinės programos, ne, esu kaltas ir mes čia neverti, nieko gero, čia tik kentėti atėję, ar ne. Jeigu randame pas save kažkokių tokių panašių dar užsilikusių programų, įsitikinimų, jas irgi išvalom, atsistatom, gražinam, kam jos priklauso, mums jų nereikia. Tai tarsi išreiškim ketinimą, kad šiuo metu aš išvalau savo esybę nuo visko, kas joje neturi būti, nuo visko, kas ne mano, kas man yra įdėta, įpiršta. Kažkas gal gero norėdamas ar ne padovanojo savo dovaną, būk gera mergaitė, būk paklusni, neišsišok, nekelk bangų, kukli būk geriau, ar ne? O jeigu prigimtyje esybė yra kaip tik ten nekukli, neužsispaudus, o kaip tik ryški, švytinti, einanti, daranti kažką, ar ne? Tai jeigu jaučiam, kad viduje yra pas mus kažkas, kas ne mūsų, kas yra įkalta kaip programa, kaip tą dovanėlę supakuojam ir gražinam, tiesiog net nebūtina įsivaizduoti, kam gražinam. Mes galim net nežinoti, kas mūsų pasąmonėje nusėdo per gyvenimo metus, ir iš ko mes tai gavom, bet tiesiog išreiškim ketinimą, kad viskas, kas yra ne mano, kas yra man primesta, įdiegta, įdėta, atiduota, dovanota ir kas man nereikalinga, aš supakuoju ir gražinu, atiduodu tam, kam priklauso viskas. Ir dar vienas momentas, grįžtančia šviesa, ilgėjančia diena, galim išreikšti ketinimą, kad į savo visą esybę, į visus lygius, laikus ir struktūras įsileidžiu šviesą. Galima įsivaizduoti, kad ta šviesa apšviečia visas tamsiausias kerteles. Mes visi turim tamsiąją pusę, aš apie ją esu daug kartų kalbėjus, ar ne, ta tamsioji pusė. Bet ta pati tamsioji pusė, ji turi galimybę šviesėti. Viskas, kas yra ten blogiečiai, visokie tamsieji, pilkieji ir taip toliau, visokie ten tie tarakonai, jie turi galimybę šviesėti. Tai tiek, kiek nuo manęs priklauso, tiek, kiek su manim kas yra susiję, aš galiu išsakyti ketinimą, kad aš tą šviesą įsileidžiu, kad ji apšviestų viską, kas yra manyje tamsaus. Tai nėra ta tamsioji pusė kažkoks blogis, ar ne? Tik jos pasireiškimas gali skirtis. Jeigu tai yra tamsioji pusė, kaip sakau, neapšviesta, nematanti kelio į šviesėjimą,
tai jinai pasireikš per visokius tokius savidestrukcijas, kitų, ten, sakykime, pykčiai, apkalbos, kažkoks kenkimas, nu, tas vat, blogas elgesys, ar ne toksai, kur žaloji ir save, ir kitus, ir kenki savo, ir kitiems. Bet jeigu tamsioji pusė eina į šviesą, ar ne, jinai mato tą šviesą ir kitaip, tai tamsioji pusė jinai gali vat, padėti pastovėti už save, pasakyti ne, nubrėžti ribas, su meilė savo ir kitiems. Tai vat irgi pamastykit apie tai, išjauskit, kam patinka, pamedituokit ties tuo vat, sugrįžtančia šviesa, įsileidimu į savo esybę, visus lygius, laikus ir struktūras, praeitį, dabartį, ateitį, vat, tos būtent šviesos, kaip ta šviesa įeina į mūsų tą esybę, ką jinai daro, kaip jinai mus keičia, kaip augina ir taip toliau. Tai šiai minutei tiek, ką norėjau, tą pasakiau. Jeigu nesusimatysim iki Kalėdų naujų, linkiu visiems gražių švenčių, kas jas švenčiate. Linkiu atrasti savo dovanas, jas aktyvuoti. Linkiu, kad tas gyvenimo kelias būtų, neštų tai, kas reikalinga, galbūt nebūtinai vien džiaugsmas ir ten smagus dalykai. Kartais sunkus dalykai mus augina labiau ir mums yra labiau reikalingi nei tie geri, nes geruose dalykuose mes užmiegam, užsiliuliuojam ir tada jau komforto zona netoli. Tai vat, tai tikrai palinkėsiu visiems išeiti iš komforto zonos, atrasti save tikruosius, tokius, kokie esate. Ir gražių, jaukių švenčių, linkėjimai rasti ir Gitai, ir visiems, kas žiūrit ir žiūrėsite dar iki kitų kartų.